Kristumi sužaidė Neapolyje, o futbolas yra toks žaidimas, kuriame gali atsitikti bet kas ir bet kada. Taigi galime drąsiai svajoti ir apie tai, kad nugalėtume pasaulio čempionus, Italijos rinktinės futbolininkus, nors jie čia į Lietuvą atvyko iš tiesų labai karingai nusiteikę. Ir visų pirma, dabar mums meškos paslaugas, sakykim, taip daro tos rungtynės Neapolyje beveik prieš metus, kuomet mes sužaidėm lygiosiomis. Tos rungtynės pasibaigė sensacingomis lygiosiomis. Vienas mūsų ekranuose turnyrinė lentelė, na, iš tiesų jau pasibaigė vienerios rungtynės ir škotai dabar turnyrinėje lentelėje pakilo keliais laipteliais. Į viršų, nes Škotijos rinktinė išvykoje 2-0 nugalėjo Farerų salas. Šiandien taip pat žaidžia ir prancūzai. Mes nebejotinai pranešime ir tų rungtynių rezultatus. Na, o dabar apie komandų startinės sudėtis. Visų pirma, svečiai iš Italijos, pasaulio čempionai. Šiandien tai yra taip. Nominaliai schema tarsi ir 4-3-3. Pabandysiu užmesti žvilgsnį į aikštę. Gali būti, kad taip ir bus. Taigi, vartininkas pirmasis numeris Gianluigi Buffonas. Gynėjai, penktasis Fabio Cannavaro, šeštasis Marko Materazzi, 19-asis Gianluca Zambrotta, 22-asis Massimo Odo. Saugai, 10-asis Daniele De Rossi, 20-asis Simone Perotta, 21-asis Andrea Pirlo. Ir trys puolėjai, 9-asis numeris Filippo Inzaghi, 15-asis Antonio Di Natale, 27-asis Fabio Quagliarella ir komandos treneris be abejo Roberto Donadoni. Lietuvos nacionalinė futbolo rinktinė Paulius Grybauskas vartose, jisai keičia Žydrūną Kačemarską, kuris visi puikiai žinome negali žaisti dėl vienos paprastos priežasties. Jisai gavo geltoną kortelę tose pergalingose Lietuvos rungtynėse su Gruzija, tai buvo antroji geltona kortelė ir jisai priverstas praleisti šias rungtynės. Vietoje jo vartose Paulius Grybauskas, antras numeris Deividas Šemberas, Marius Stankevičius, Andrius Kerla, Tomas Žirgždauskas, Mantas Savienas, Tomas Danilevičius rinktinės kapitonas. Mindaugas Kalonas, tai yra žmogus, kurio su Gruzija mes nematėme startinėje sudėtyje. Gediminas Paulauskas, Igoris Morinas ir Arūnas Klimavičius. Štai tie 11 žmonių, kurie pradėjo šias rungtynes prieš pasaulio čempionus italus ir dabar svečiai su kamoliu. Dar galbūt pasakykime, kad Algimantas Liubinskas treniruoja Lietuvos rinktinę. Priminkime, tiesiog, kas nežino, Piteris Vinkas, teisėjas iš Olandijos, vadovauja šiam mačui. Kol kas italų ataka, kol kas su kamoliu De Rossi į priekį Quagliarellai. Ir apsigina Marius Stankevičius. Vertinant sudėtis, Lietuvos rinktinės sudėtis, nėra Žydrūno Karčiamarsko, dėl suprantamų priežasčių, yra Paulius Grybauskas, turime tai, ką turime. Šiuo atveju. Kitas keitimas, pavojingas lūgis, atakuoja Antonio Di Natale, kamuolys skrieja virš kersinio. Taigi nėra Richardo Beniušio, yra Mindaugas Kalonas. Viskas vėlgi turbūt logiška, viskas suprantama. Italai, ne gruzinai, netgi žaidžiant savo aikštėje, ko gero logiška rinkti schema ne 4-4-2, o 4-5-1, kaip padaryta šiuo atveju. Sustiprinant aikštės vidurį, šį kartą Lietuvos rinktinė rungtyniauja su trimis vidurio saugais. Deividas Šemberas atraminio saugo pozicijoje, prieš jį Mindaugas Kalonas ir Mantas Savienas. Italijos rinktinė, lyginant su rungtynėmis Farerų salose, trys keitimai. Grįžo į rikiuotę Gianluca Zambrotta, jis keičia Maxą Toneto. Toneto šiandien ant atsarginių žaidėjų suolo. Atakos smaigalyje, keturi keitimai netgi, atakos smaigalyje šį kartą nėra nei Alessandro Del Piero, kuris ant suolo, nei Tomaso Rocchi, kurio apskritai nėra komandoje. Na, neturime kol kas informacijos, kas atsitiko šiam Romos Lazio klubo puolėjui ir kodėl jis neįtrauktas į sudėtį. Vietoj jų rungtyniauja Antonio Di Natale, Fabio Quagliarella. Nuošalė dabar fiksuojama Mindaugui Kalonui ir italų rinktinėje atitenka kamuolys. Mūsų ekranuose Tomas Danilevičius, žmogus, kuris kol kas vienintelis Lietuvos futbolininkas sugebėjęs nuginkluoti Italijos vartus ir tai buvo ne taip jau ir seniai. Tai kol kas vienintelis įvartis į italų vartus ir apskritai kalbant apie akistatą su italais, 5 kartus mes esame žaidę su jais, 2 kartus lygiosios, 3 kartus pralaimėjome pavojingas epizodas. Quagliarella atakavo. Na, puolėjas, kuris galbūt mažiau, kurio vardas mažiausiai, jums sako apskritai, ką nors iš visų tų pasaulio čempionų, kurie yra aikštėje. Genujos Sampdorijos futbolininkas atsiskleidęs šį sezoną, 24 metai jam. 13 įvarčių
Šiame Italijos čempionate prieš tai žaidė Trevizo klube, na, įmušė 3 įvarčius praėjusį sezoną, nors buvo taip pat pagrindinės sudėties žaidėjas. Rungtyniavo daug. Turbūt tik laikas atsakys į klausimą, ar šis futbolininkas tiesiog yra vėlokai atsiskleidęs talentas. Ar tai buvo tiesiog atsitiktinis geras sezonas. Kita vertus vėlgi, Roberto Donadoni pernelyg patyrė futbolo specialistas, kad atsitiktinius žmonės kviestų į rinktinę. Kalbant apie kitus polėjus, be abejo, ir Pipo Inzaghi, jo reputacija per daugybę metų yra tokia, kad suprantama, jog jis žaidžia. Antonio Di Natale, atstovaudamas Udinezės klubui. Muša įvarčių iš tikrųjų daug. Muša kiekvieną sezoną po 14-15 įvarčių. Šiame atrankos cikle taip pat žaidė daug, nors dažniausiai nuo suolo. Taigi jo įtraukimas į pagrindinę sudėtį galbūt nėra pernelyg netikėtas. Mantas Savienas dabar griūna Andariaus ir Girėno stadiono vėjos, tačiau rungtynių arbitras neužfiksuoja taisyklių pažeidimo. Jo, tiesą pasakius, ir nebuvo. Ir dabar italai, jų greitas atsakas. Di Natale. Inzaghis. Sėkmingai žaidžia Arūnas Klimavičius. Turėtų būti pakelta vėliavėlė, be abejo, be abejo. Taip ir yra. Ir Super Pipo šie veiksmai, tai yra stebėjimasis tuo, kad arbitras užfiksavo, kad arbitras švilpukas ne jo naudai. Na, su tuo turime taikstytis. Iš tikrųjų, stebint šį futbolininką, pirmiausia. Turime pastebėti, kad įvarčios toslė yra tiesiog neįtikėtina. Kitas dalykas, stebint jį, susidaro toks vaizdas, kad gyvenime šis futbolininkas nėra niekarto prasižengęs ir niekarto buvęs nuošalyje, nors Tomui patinka ta Alexa Fergusono frazė. Jinai yra auksinė tiesiog apie Filipą Inzaghi, Manchester United vyriausiasis treneris, kalbėdamas apie Filipo Inzaghi žaidimą. Pasakė tiesiog paprastus ir daug ką pasakančius žodžius. Filipo Inzaghi gimė nuošalyje ir iš tiesų šis žmogus, na, visada yra ties nuošalės riba, žaidžia ties jos riba ir be abejo tai yra didžiulis pavojus, jeigu tik tai gynyba. Akimirka suklysta, akimirka uždelsia ir už tai ji gali būti iškart nubausta. Kalbant apie Filipo Inzaghi, jisai į Lietuvos rinktinės vartus yra įmušęs 3 įvarčius ir tai yra vieną jų Napolyje. Žmogus, kuris iš tiesų labai pavojingas šiandieną mūsų vartams ir matome, jog jisai yra tas polėjas, kuris arčiausiai mūsų vartų. Dabar italai yra priversti išmušti kamuolį už aikštės ribų ir pirmasis kampinis. Kągi, Filipo Inzaghi kartu su Luka Toni, kuris dėl traumos nežaidė šiose rungtynėse, yra rezultatyviausiai italų žaidėjas atrankos cikle. Abu jie pasižymėjo po 3 kartus, tai yra pelnė 6 iš 11 italų įvarčių. Lietuvos rinktinėje, na, ant pirštų galima skaičiuoti tos žaidėjus, kurie pasižymėjo pasikį. Nei vienam nepavyko įmušti bent 2 įvarčių, tai yra be abejo Tomas Danilevičius, Darius Miceika. Tai yra pavojinga situacija ir italai galėjo. A jeigu tik lietuviams būtų nusišypsojus sėkmė, pirmieji pasižymėti šiuose rungtynėse ir jeigu tai būtų įvykę, tai būtų be galo malonus įvartis mums. Nuo Simonės Perotas galvos, kamuolys labai nesėkmingai slystelėjo, na, galėjo labai nesėkmingai slystelėjo tiesiog nesėkmingai, sakykime, taip vartose jis neatsidūrė. Kampinis. Kalbant apie tokią situaciją, na, jos iš tiesų gali būti reto šiuose rungtynėse ir reikia pasistengti tuos kampinius, tas visas pavojingas situacijas, kaip įmanoma, sėkmingiau išnaudoti. Italai tai nėra gruzinai ir be abejo, taip dažnai jie mus tokiamis situacijomis nelepins dabar. Labai daug priklauso nuo Manto Savieno šiuose situacijose, be abejo, kels kampinius iš abiejų pusių. Panevežė ekrano ir Lietuvos rinktinės vidurio saugas. Mindaugas Kalonas pažeidžia taisyklės, italai greitai žaidžia kamuolį. Arūnas Klimavičius nesusitvarko su Antonio Di Natale. Tačiau vėliau lietuviai perima kamuolį, Savienas. Mindaugas Kalonas stengiasi pasijungti į polimą, perdaimas Danilevičiui. Apsigina Italijos rinktinės futbolininkai. Marko Materazzi su kamuoliu. Puikiai žinomas futbolininkas Lietuvoje. Puikiai žinomas futbolininkas visame pasaulyje. Visame pasaulyje be abejo po to, kai sugebėjo Zinediną Zidaną išvesti iš kantrybės pasaulio čempionato finale. Tai yra viena garsiausiai apskritai futbolo asmenybių. Kalono perdėjimas Danilevičiui. Pasijungė Marius Stankevičius. Keliamas kamuolys jam. Kalonas!
Žanluidži Bufonas savo vietoje ir tai be abejo yra jam labai lengvas grobis. Vartininkas, kuris yra, na, drąsiai galima vadinti vienu iš geriausių pasaulyje, pasaulio čempionas ir 2003 metais jisai buvo pripažintas geriausiu Europos čempionato žaidėju ir tai... Taip atsitiko pirmą kartą. Tai, apie ką mes irgi kalbėjome. Inzaghi nuošalėjo, taip. Ne pirmas, tiksliau, pirmas, tačiau ne paskutinis greičiausiai atvejis šiose rungtynėse. Žmogus gimęs nuošalėje jau pirmomis rungtynių minutėse atsidūrė ten, kur dažniausiai ir vėlgi, būna jo namai. Vėlgi be abejo, angliškai tai skambėjo Born Offside, tai yra Alexa Fergusono frazė. Kitas dalykas, kad taip jis galbūt ten gimė, galbūt jam ten patinka ir visa kita, tačiau... 9 kartus atsidūręs nuošalėje, 10. Super FIFA gali išvengti tų nuošalės finklių, kam jums įrodė UEFA čempionų lygos finalas, o vienas įvartis. Futbolo rungtynėse yra daug. Tai yra, gali padovanoti varžovant 9 kamuolius. Įmušti vieną, to užtenka, dažniausiai to užtenka. Marko Materačiui dabar nepavyksta perduoti kamuolio. Žandukai Zamrotai ir Italijos rinktinės žaidėjai priversti grįžti į savo aikštės pusę. Paulius Grybauskas, na, vartininkas Nerijau jau tu minėjai, kad turim tai, kad turim, tačiau tai yra galimybė jam. Prieš italus sužibėjo visų gražumų, drąsiai turbūt taip galima sakyti, Žydrūnas Karčiamarskas. Pirmose rungtynėse, kuomet traukė tikrai fantastiškus smūgius, dabar šansas be abejo bus suteiktas ir Pauliui Grybauskui, kuris pirmą kartą savo karjeroje žaidžia prieš pasaulio čempionus ir aš, na, nežinodamas, ką galvoja jisai, drąsiai teigiu, jog tai yra svarbiausios karjeros rungtynės Pauliui. Kalbant apie rinktinę, na, prisiminkime visą Pauliaus Grybausko karjerą, galbūt greitai ir trumpai. Panevėžio ekranas, Arvydas Krupskis ir atsarginių suolas atrodė amžinai. Rumunijoje, Otelulo klube, taip pat ne per nelyg dažnai pagrindinėje sudėtėje pasirodo Paulius Grybauskas. Tačiau mes prisimename rungtynės Ukrainoje, kai taip pat nežaidė dėl traumos tuo metu Žydrūnas Karčiamarskas. Na, tai nebuvo taip blogai, iš tikrųjų, prisimenant įvartį, tai tikrai negalėtume teikti, kad tai buvo vartininko kaltė. Lietuviai perima kamuolį, Mantas Savienas. Perdavimas Igoriui Morinui. Morinas ištraukė kamuolį, tačiau... Nu, Odo kamuolys palieka aikštę. Lietuviai tęs savo puolimą. Igoris Morinas, prisimenam, visai neseniai vykusias rungtynės su Gruzija, jisai buvo pakeistas ir, na, didelė tikimybė, jog ir šiandieną taip įvyks. Aš net nebėjau, jog Algimantas Liubinskas bus priverstas tiesiog pakeisti keli žaidėjus. Galų galia ši taktika pasiteisino mačia su gruzinais, kai mes iškovojame pergalę. Taip, tiesiog galime prisiminti, ką Algimantas Liubinskas tada atsakė po rungtynių spaudos konferencijoje. Žinome, kad Morinas gali kelinių. O tai yra galbūt ne visai taisyklingai pažodžiui. Žinojame, kad Mikoliūnas gali pagyvinti žaidimą. Ir manau, kad šiame mače tai bus taip pat. Vėlgi, galbūt gali kilti klausimas, kodėl Saulius Mikoliūnas nežaidžia nuo rungtynių pradžios, nors įmušė įvartį pirmose rungtynėse. Aš manyčiau, kad pasirinkimas yra logiškas, Igoris Morinas labiau patyrė žaidėjas. Ir žaidėjas, kuris gali būti labiau naudingas ginantis, o gynyba štai šiose rungtynėse yra ypač svarbu žaidimo aspektas. Šemberas su kamuliu. Paulauskas. Nepasiekia kamulio. Prabėgo 12 minučių pirmajame kelnyje, na ir turbūt galim drąsiai pasakyti, jog lietuviai yra pasirengę šioms varžyboms, bent jau iš pirmųjų minučių, gan užtikrintai jie žaidžia ir nedaro kažkokių tai labai grubių klaidų. Italai taip pat, na, kelis kart pavojingai jie buvo priartėję prie mūsų vartų, tačiau 100% ar bent jau geros galimybės pasiekti įvartį jie neturėjo. Na ir kalbant apie tas pirmasias minutės, kaip ir kalbant apie visą Europos čempionato atrankos ciklą, pirmosios minutės ir tas lygus rezultatas nebejotinai yra palankus mūsiškiams, jie kuo toliau tuo geriau gali įsivažiuoti į žaidimą. Na ir be abejo, daugiau šansų tikėtis gero rezultato. Stankevičius. Įspūdingas Stankevičius meta kamuolį, nepasiekė jo. Tomas Danilevičius dėkojo komandos draugui. Taip, pirmosios minutės be abejo yra svarbios, mes galime prisiminti tiems, kurie galbūt dar atsimena tą Europos čempionato, 96 metų Europos čempionato atrankos mačą su Italais Vilniuje, kai Gianfranco Zola įmušė įvartį gal 12 minutę, jie neapgauna atmintis. Na, rungtynių pradžioje, Gintaras Staučias gina mūsų vartus.
Tai yra iš tikrųjų buvo rimtas smūgis ir teko žaisti visai kita taktinė schema. Šis stadionas, beje, galime prisiminti lietuviams yra laimingas žaidžiant su italams, su italais. 2001 metais mačos, kuriame Benjamino Zelkevičiaus vadovavimo komanda sužaidė 0-0. Na, beje, tai buvo karjeros tramplinas tam pačiam Mariui Stankevičiui, kuris šiandien rungtyniauja Lietuvos rinktinėje. Būtent po tų rungtynių, kai sužaidė labai sėkmingai prieš Alessandro Del Piero, kuris šiandien yra tarp atsarginių žaidėjų. Būtent tai tas faktas privertė italų klubus atkreipti dėmesį į jauną, tuo metu dar 19 metų lietuvį ir Marius Stankevičius būtent tada išvažiavo į Brešę. Pirlo. Deros į priekį. Tomas Danilevičius ir Marius Stankevičius, du futbolininkai, kurie rungtyniauja Italijoje, rungtyniauja Serijos B čempionate, Bolonijos ir Brešijos komandose, na ir jie be abejo gerai pažįstami ir italams, ir Italijos komentatoriams, kurie sėdė šalia mūsų ir be abejo komentuoja šias rungtynes. O, kalbant apie aistrolius, na, pakankamai daug laisvų vietų matoma stadione ir tikrai jisai nėra sausakimštas, tačiau atmosfera yra labai gera. Italai sėkmingai gynyboje žaidžia Andrius Karla. Tokio triukšmo Kauno Darius ir Girėno sporto centro stadione aš ko gero apskritai nesugirdėjęs. Ką jau kalbėti apie mane? Na, dar vienas dalykas, grįžtant prie Tomo Danilevičiaus. Vienas dalykas tai yra, kad šį futbolininką ypač atidžiai stebės italai. Perdamas Inzaghi. Ir nuo Inzaghio neabejotinai kamuolys palieka išties ribas. Super Pipo nepatenkintas tokiu rungtynių arbitro sprendimu. Bet dar vienas nelogiškas teisėjo sprendimas, kiek jau gali būti ir 15 metų. Tai yra per tą laiką, kurį tęsiasi Inzaghi karjera, na, viskas aišku. Tomas Žurdauskas pataikė ranką varžovui. Teisėjas galėjo netgi skirti baudos smūgius. Tai yra skirtumas nedidelis, be abejo. Iš tos vietos ar nuo vartininko aikštelės linijos, kaip ten bebūtų, kamuolys turėjo atitekti lietuvių. Kalbant apie Super Pipo arba kitaip Filipą Inzaghi, jisai tikrai yra dabar pasiekęs. Na, galima drąsiai vadinti veteranu. Antroji jaunystė, be abejo. Ir jis tikrai yra pasiekęs gerą sportinę formą. Visi puikiai žinote, visi matėte čempionų lygos finalą, kuomet jisai du įvarčius pelnė Milanui ir padėjo šiai ekipai iškovoti patį garbingiausią senojo žemyno klubinį trofėjų. Italijos rinktinė paskutinės rungtynės žaidė Farerose ir ten Super Pipo taip pat pelnė du įvarčius, vienintelius Italijos rinktinėje. Ir šis futbolininkas yra, kaip minėjom, transliacijos pačioje pradžioje tris kartus pasižymėjęs prieš lietuvius. Na, kelia didelį pavojų visi Italijos rinktinės žaidėjai, tačiau Filipą Inzaghi, nors jisai ir nėra dengiamas personaliai, reikia prižiūrėti labai atidžiai. Italai su kamoliu. Sėkmingai gynyboje žaidžia Žvirždauskas ir dabar Igoris Morinas. Jo perdavimas Danilevičiui netikslus. Andrėja Pirlo, jo perdavimas. Stankevičius. Morinas mėgino pasijungti į polimą. Nepavyko jam perduot kamulio ir dabar jisai atsidūrė lietuvių baudos aikštelėje. Ir vėl. Masimauto bandė tituoti kamulį į baudos aikštelę, padaryti to tiksliai jam nepavyko. Tačiau kamulys lieka italams. Grįžtant prie Tomo Danilevičiaus, futbolininkas, kurį italai pažįsta geriausiai kartu su Mariumi Stankevičiumi. Futbolininkas, kuris bus prižiūrimas ypač atidžiai dar ir dėl to, kad įmušė Neapolyje, be abejo. Prisimenant tą įvartį, na, savotiškas kuriozas teko kalbėti su pačiu Tomu Danilevičiumi po to. Tada žaidė Livorno klube, Livorno miesto komandoje miesto, kuris yra laikomas labiausiai raudonu, labiausiai komunistiniu Italijoje. Ir tada Danilevičius grįžęs namo, na, sakė, nepajuto jokio spaudimo apskritai, priešingai. Livornas jį sveikino ir sakė, gerai, įkalė Silvio Berlusconi. Tai yra ministrui pirmininkui tuo mečiam, kuris taip pat yra ir Milano klubo prezidentas. Iš tikrųjų, bent jau pasak paties Tomo Danilevičius atrodė, kad Livornas tą dieną sirgo už Lietuvą, ne už Italiją. Sėkmingai žaidžia dabar prieš italus Lietuvos futbolininkai ir Arūnas Klimavičius. Pažeidžia taisyklės prieš Marko Materazzi. Mūsų ekranuose Roberto Donato
vyriausiasis Italijos rinktinės treneris, kuriam, na, taip vadinkim, vienas pirmųjų blynų taip pat prisvilo su lietuviais ir jis apie tai be abejo nepamiršo ir atvykdamas čia į Lietuvą, apie tai, jog italai sieks revanšo, jisai kalbėjo ir spaudos konferencijoje. Na taip, beje, buvo pats pirmasis blynas, nes tai buvo pirmas oficialios rungtynės, prieš tai buvo pralaimėta kroatam. Po to buvo pats antrasis blynas rungtynėse su Prancūzija, kurios taip pat buvo pralaimėtas 1-3, ypač skaudu dėl to, kad tai buvo savotiškas revanšas po pasaulio čempionato finalo. Taip. Šiandien be abejo, italai net negalvoja apie tai, kad rungtynės galėtų baigtis kitokių rezultatų išskyrus jų pergalę. Vėlgi mes grįžtame prie rungtynių Farerose, kur gana sunkiai laimėjo pasaulio čempionai. Ką tai galėtų reikšti? Na, galbūt tai, kad italų forma suprastėjusi. Nors, man asmeniškai tai yra sunkiai tikėtina. Vis dėlto italijos čempionatas ką tik baigėsi. Atsipalaiduoti per tą laiką. Stankevičius ir... Ir geltoną kortelę turėtų būti. Tačiau nėra net taisyklių pažeidimo ir būtų labai įdomu pamatyti tą pakartojimą. Marius Stankevičius ne tas žmogus, kuris pristų vaidintų, tai yra karys aikštėje ir... Na, iš to pakartojimo, ką mes matėme, buvo sunku matyti, ar iš tiesų suvaidino Marius. Bet kuriuo atveju iš karto akmuo į teisėjo daržą. Galbūt nederėtų to daryti, tačiau įmestime. Yra du variantai. Vienas, geltono kortelio Marius Stankevičius už vaidybą. Antras variantas, baudos smūgis ir geltono kortelio Gianlukai Zambrotai už pavojingos atakos sustabdymą. Ne vieno, nei kito sprendimo teisėjas nepriėmė, sakykime taip, suklydo. Nesminė, galbūt, klaida rungtynių eigai, tačiau... Šemberas. Klaida, kuri galbūt atspindi tai, kad teisėjas vis dėlto bus palankus pasaulio čempionams, tuos stebėtis neturėtume. Be abejo, jų autoritetas yra didžiulis. Ir toliau su kamuoliu Deividas Šemberas, Mindaugas Kalonas, lietuviai galvoja apie puolimą. Benevičius! Išsaugo kamuolį komandai, tačiau ataka įstringa. Klimavičius, Stankevičius. Stankevičiui. Keturi lietuviai šalia italų vartų, tačiau perdavimas Mariui nepavyko komandos draugams ir Algimantas Liubinskas matėme dabar ragina grįžti į savo aikštės pusę. Savo auklėtinius daug jų nuskubėjo šalia Gianluigi Buffono vartų ir be abejo tokiu būdu jie sudaro galimybę kiek laisviau jaustis mūsiškio aikštės pusėje svečiams iš Italijos. Vienatalė. Perota. Nėra šiandien Aleksandro Nestos, jis traumuotas ir Roberto Donadoni netgi užsimena apie tai, kad Nesta, na, jis veda dabar. Vienas dalykas nedidelės traumos, kurios norėtų įsigydyti, kitas dalykas vestuvės. Nesta paprašė jo nekviesti į rungtynę su Farerais ir Lietuvą. Roberto Donadoni sako taip, iš pokalbio sudariau įspūdį, kad Nesta galbūt apskritai nebenori žaisti Italijos rungtynėje. O man reikia žaidėjų, kurie būtų pasirengę ir kurie būtų motyvuoti. Alessandro Nesta dabar nėra toks, tačiau ir jo nėra ištėje. Tačiau ar tai turėtų rūpėti treneriui komandos, kurio gynybo širdyje netgi tada, kai nėra Nestos, yra Fabio Cannavaro ir Marco Materazzi. Nuošalė. Ir, na, nereikia sakyti, kas joje atsidūrė. Ir nereikia sakyti, kas dabar priekaištingai žiūri į teisėją. Super Pipo mūsų ekranuose. Pasaulinė žvaigždė ir puikia sportinė forma įgyjęs žaidėjas, apie tai jau kalbėjome. 24 įvarčiai per 54 rungtynės Italijos rinktynėje, skaitant tos du įvarčius, kurie buvo įmušti Fareruose. Rezultatas įspūdingas, na kita vertus galime prisiminti ir tai, kad Filipo Inzaghi nežaidė rinktynėje prieš rungtynės Fareruose nuo spalio ir tik jo puiki forma sezono pabaigoje privertė Roberto Donadoni pakeisti savo nuotakas į Natalę. Prieš kerną smūgį į vartus, galime džiaugtis, kad kamuolys nusprūdo nuo kojos ant kamuolio į Natalį. Tiesiog buvo labai pavojinga situacija ir jeigu tik tai būtų pavykę sėkmingiau smūgiuoti kamuolį, tai galėjo būti pačiu pavojingiausiu šių rungtynių epizodu. Viskas baigėsi laimingai lietuviams ir na, šiokia tokia pauzė prieš mušant. Buvo ir šio Dariaus ir Girėno stadione. Kas yra blogiausia šioje situacijoje? Reikia žaisti, nereikia klinuoti rankų. Buvo toks epizodas, kai vidurio gynėjai abu kilstelėjo rankas ir stebėjo, kaip Dinatalė pradeda savo spurtą. Sužaiskime epizodą iki pabaigos ir po to žiūrėkime, kuo visą tai baigsis. Ką nuspręsite? Dinatalė dar kartą. Pavojinga situacija. Ir Valerela ir apsigino Tomas Žvirdauskas. Arūnas Klimavičius išmuša kamuolį už šoninės linijos.
keli pavojingi italų išpoliai paskutinėmis minutėmis ir lietuviams pavyksta apsiginti. Tačiau nebejotina juntama italų gale pasaulio čempionai demonstruoja, ko jie yra verti. Problema, kuri išiškėjo per pastarąsias keletą minučių, yra Antonio Di Natale, reikėtų kažką tai daryti, stabdant šį futbolininką, žaidžia jis. Na, italai rungtyniavo, iš tikrųjų, 4-3-3, ta schema, kuri jiems padėjo beje laimėti ir pasaulio čempionatą. Kairiuoju polėjų žaidžia Antonio Di Natale, tai yra atsakingi už jį, turėtų būti pirmiausia Arūnas Klimavičius, tačiau jis turėtų sulaukti ir Mariaus Stankevičiaus, ir Andriaus Kerlos pagalbos. Na, o galvą smūgiavo Simone Perotta. Robas, klubo žaidėjas. Futbolininkas, kuris be abejo stengsis pasinaudoti savo šansų, jeigu tik tai toks atsiras Marko Materacis. Zambrotai išleidžia kamuolį iš šoninės linijos. Galbūt žaidybinės praktikos trūkumas privertė dabar suklysti. Na, viena iš priežasčių, dėl kurio suklydo Zambrota. Nesėkmingai, labai nesėkmingai. Kamuolį įmeta į aikštę Klimavičius. Ir vėl Perotta. Gerai žaidžia Gediminas Paulauskas. Nepažeisdamas taisyklių, jisai sustabdo varžovo ataką ir dar perima kamuolį. Danielė Derosi siunčia kamuolį už šoninės linijos, vienas iš kelių Romos futbolininkų. Na, stebint štai šią sudėtį, galime pasakyti ir tai, kad vienas žaidėjas iš pagrindinės sudėties, vartininkas Gianluigi Buffonas, praėjusį sezoną praleido serijoje B. Tačiau puikiai žinome, dėl kokių priežasčių tai buvo. Tai yra Juventuso vartininkas, Juventuso išmesto į antrąją lygą, komandos, kuri laimėjo serijoje B ir kitais metais grįž į elitinė Italijos lyga. Taip pat iš tos komandos yra ir Alessandro Del Piero ant atsarginių žaidėjų suolo. Kiti futbolininkai, du legionieriai. Fabio Cannavaro iš Madrido Realo, Gianluca Zambrota iš Barcelona, dabar Zambrota greuna Stankevičius. Meistriškai žaidžia italai, iš tiesų, na, kad ir kaip minėtum, kad ir kaip palaikytum saviškius, verta pripažinti, kad italai demonstruoja gerą žaidimą ir, na, nebejotinai. Paskutinėmis minutėmis jie yra padėties šeimininkai, lietuviams nesiseka tiksliai perduoti kamuolio vienas kitam ir tuo labai sėkmingai naudojasi svečiai. Dabar jie ir toliau tęs savo polimą. Po baudos smūgio galbūt dar šiek tiek apie teisėją, vienas kitas pastebėjimas apie jo darbą. Pažiūrėkime, kuo baigsis šis baudos smūgis. Na, prie kamuolio baudos smūgių meistras Andrea Pirlo iš to paties Milano. Visi lietuviai baudos aikštelėje. Danilevičius išmuša kamuolį ir italai kels kampinį. Algimantui Liubinskui neabejotinai nerimo akimirkos, jis turbūt geriausiai iš visų mūsų jaučia, kas dabar vyksta žaidime ir tai, kad italai perėmė iniciatyvą. Kampinis. Pirlo prie kamuolio. Ir apsigina Arūnas Klimavičius. Dar kartelį Klimavičius išmuša kamuolį iš lietuvių aikštės pusės. A čia vienintelis Mindaugas Kalonas, mažiausias, smulkiausias rinktinės žaidėjas, kurio pagalba baudos savoje baudos aikštelėje būtų mažiausiai naudinga ir būtent dėl to būtent jis yra paliktas, ne Tomas Danilevičius. Klimavičius neįtin sėkmingas smūgis ir Svirdauskas su kamuoliu italai. Neilgai. Skerla. Morinas. Perdavimas Savienai. Savienas gali perduoti kamuolį ir Stankevičiui pasirenka kitą variantą. Tomo Danilevičiaus kamuolys nepasiekė. Tačiau trūko nedaug, iš tikrųjų, Manto Savieno sugebėjimas atiduoti kamuolį labai tiksliai. Yra vertingas, iš tikrųjų vertingas šiai komandai. Nuo Kvalirelos galvos palieka kamuolys aikštę. Grįžčiau prie teisėjavimo, prie teisėjo nuomonės, prie teisėjo sprendimų sakiau, kad galbūt pagarba pasaulio čempionams. Vėlgi Kolonas prieš Cannavaro. Išsaugo kamuolį iš Fabio Cannavaro ir Andrėja Pirlo dabar išsiunčia šoninės linijos. Taigi, išlukštenome pirmąjį epizodą, kai Marius Stankevičius buvo baudos aikštelės prieigos. Išvelgiame galbūt teisėjo darbo netikslumų. Dabargi, kai Stankevičius griovė Zambrota, perdavimas į baudos aikštelę. Igoris Morinas turėtų pirmą suskupti prie kamuolio, taip ir yra.
Taigi, kai Stankevičius griovė Zambrotą, tai buvo taip pat epizodas vertas geltonos kortelės. Marius Stankevičius galėjo būti nubaustas. Tai yra, galbūt keiščiau savo nuomonę ir sakyčiau taip, teisėjas bus atsargus bent jau kurį laiką. Bent jau tol, kol rungtynės nepasieks savo kulminacijos ir drastiškų sprendimų. Pagal tai, ką matėme iki šiol, mes turbūt nepamatysime. Kortelės bus rodomas tik tuo atveju, jeigu to iš tikrųjų būtinai reikės. Na ir prisiminkime ir tą faktą, kuris neabejotinai, na, viduje veikia kiekvieną teisėją. Italai yra pasaulio čempionai ir pasaulio reitingė užima pirmą vietą. Lietuviai 93 ir, na, šie skaičiai irgi yra iškalbingi. Igoriui Morinui dabar fiksuojamas taisyklių pažeidimas. Italai turi. Dar vienas epizodas, kur buvo galima rodyti geltoną kortelę, sutikime su tuo, tačiau teisėjas yra atsargus. Ir mums tai yra naudinga iš tikrųjų, nes Lietuvos rinktinės futbolininkams mažiausiai reikia geltonų kortelių. Andrėja Pirlo, perdavimas Zambrotai. Stankevičius. Stankevičius. Greba, Danielė Derosis. Derosis. Atsiprašo ir Marijos Stankevičius. Dar kartelį priminsiu, jog jau pasibaigė vienerios 2008 metų Europos čempionato atrankos ciklo B grupės rungtynės Farerose. Farerų salų futbolininkai pralaimėjo škotams 0-2. Škotai turnyrinėje lentelėje pakilo iki lyderių. Farinas! Ir kampinis. Taip atrodo lietė kamuolį Gianluigi Buffonas, nors pats to nenori pripažinti. Mantas Savienas. Savo amplua, tai ką jisai moka daryti geriausiai. Dar vienas kampinis prie italų vartų. Jį žaidžia lietuviai Danilevičius. Morinas. Nepasiekia kamuolys Morino Stankevičius. Šemberas. Žvirgždauskas ir... Kamuolys čia jau Gianluigi Buffono, neabejotinai. Per daug skubotai, per nelyg karšlygiškai turbūt sužaista ši ataka. Jei Tomo Danilevičiaus perdavimas Igoriui Moriniui būtų buvęs tikslus, galbūt būtume galėję tikėtis kažko naudingo. Toliau visa kita vėlgi buvo tas... Valerela. Pirmasis jau įvartis Italijos rinktinėje. Vėlgi, analizuojant situaciją, galbūt buvo pernelyg įsijausta. Atakuota didelėmis pajėgomis. Nespėta sugrįžti, o štai čia labai tikslus smūgis. Smūgis nuo kurio trajektorija, kamulio išskriejimo trajektorija buvo nuo vartininko. Be abejo, labai sudėtingas smūgis Pauliui Grybauskui, kažin ar galime jį ko nors kaltinti. Fabio Kvalirela yra to įvarčio autorius. Dar kartą priminsiu, tai yra Genujos Sampdorijos futbolininkas ir... Vienas jauniausių komandos žaidėjų 24 metai, jam 24 dar nėra Danieliai Derosi. Taip, tai yra visi kiti vyresni. Jauniausių žaidėjų Italijos rinktinėje. 1-0 pasaulio čempionai priekyje. Morinas! Ir vėl meistriškai sužaidžia Gianluigi Buffonas. Na kągi, praleidome įvartį ir dabar italai vėlgi gali... šiek tiek atitraukti savo pajėgas. Šalia savo vartų matėme, jog tikrai daugelis svečių futbolininkų pasijungė į polimą ir nuolat pavojingai atakavo. Dabar greičiausiai situacija šiek tiek gali pasikeisti. Filipo Inzagis išvengia nuošalės. Žinant italų įpročius, tarsi ir galėtume tikėtis, kad nebus pernelyg aktyvaus žaidimo priekyje, kad galbūt matysime tą tradicinį itališką katenačio. Tai yra... futbolą, kurio tikslas yra griauti, o ne kurti. Tačiau kitas dalykas, prisiminkime, buvo prieš 4 dienas rungtynės Farerose. Ten Italija pirmavo 2-0 ir sugebėjo savo sukurti nervingą rungtynių pabaigą, kai praleido įvartį mačo pabaigoje. Tai yra galbūt ta pamoka privers italus žaisti vėlgi gana aktyviai šiose rungtynėse.
Davidas Šemberas ilgai ieško kam perduoti kamulio. Mantas Savienas Klimavičiui. Marius Stankevičius. Danilevičius. Nepavyksta sustabdyti kamulio Danilevičiui ir jį netrukus perima Italijos rinktinės futbolininkai. Simone Perotta į greuną, ne, ne greuną, jo aikštės viduryje. Žaidžia pagal taisykles Arūnas Klimavičius. Lietuviai su kamuliu. Girgždauskas, Mantui Savienai. Davidas Šemberas. Sakykime taip, atlikdamas keitimą šiandien pagrindinės plėtyje, Roberto Donadoni atspėjo. Kas galėjo tikėtis, kad būtent Fabio Kvalierelo įmuš įvartį šiandien? Tai toli gražu nėra pagrindinės plėtyje žaidėjas. Tai yra futbolininkas, kuris tik bando prasiskinti kelią į Italijos rinktinę, nepaisant to, būtent jis pasiuntė kamuolį į vartus. Kalonas! Tiesiai rankas Gianluigi Buffonui. Mantas Savienas gyvas ir aktyvus. Šiandien matėme, kad būtent jis pradėjo šią ataką. Dabar gėda Danilevičius griuvo baudos aikštelėje. Geltona kortelė, tačiau lietuviai. Ant linijos statomas kamuolys, dar kartą epizodas. Tai čia suprantama viskas taip, viskas taip. Pražanga buvo už baudos aikštelės. Sugebėjo įbėgti į ją. Tomas Danilevičius ir nėra ko stebėtis Andrėja Pirlo, o aš dabar žiūriu į Mantą Savieną. Nėra kito futbolininko Lietuvos rinktinėje, kuris galėtų taip gerai realizuoti standartinės situacijas kaip Savienas. Jeigu tai bus jo momentas, jeigu tai bus vienas geresnių, ar vienas standartinių epizodų, sakykime taip, jo karjeroje. Marius Stankevičius. Pavojingas smūgis ir kamuolys skrieja žalia skersinio, nors atrodo, kad ir Gianluigi Buffonas visiškai kontroliavo tą situaciją ir matome jo šaltakraujišką veidą. Panašu, kad viskas... Nežinau, kaip sirgaliu sakyčiau, nesutinku. Iš 17 metrų smūgiuoti štai taip, tikintis, kad pramuši Buffoną, na, gal... tačiau turi Savieną, turi žaidėją, kuris gali padėti kamuolį tarsi ranka iš tokio atstumo, kur nori. Galbūt buvo galima pasirinkti tą sprendimą. Mūsų ekranuose buvo šmėstelėjęs Algimantas Liubinskas ir Saulius Mikoliūnas, tas futbolininkas, kuris pasižymėjo rungtynėse su gruzinais. Na, neabejotinai jisai turėtų pasirodyti šiandien aikštėje. Jeigu rezultatas nesikeis, tai yra absoliučiai neabejotinai. Ir, na, reikia tikėtis, jog ir Sauliui Mikoliūnui taip pat seksis demonstruoti gerą žaidimą, kokį jisai rodė rungtynėse su gruzinais. Jisai įmušė tikrai meistriškai įvartį ir dar vienas dalykas. Lietuviai iš tiesų atrodo, na, tas įvartis nesuglumino jų ir jie nepasimetė. Toliau stengiamasi ieškoti sėkmingų kelių link pasaulio čempionų vartų. Juos palaiko labai aistringai. Čia stadione susirinkė aistruoliai. Paulius Grybauskas išmušo kamuolį už aikštės ribų. Kampinis, kurį kels lietuviai. Antonio Di Natale kelia kamuolį į baudos aikštelę. Na, tokį sprendimą pasirinko Paulius Grybauskas. Triukšmingi yra ir italo aistruoliai. Išsigando tiesiog Filipo Inzaghi artumą Grybauskas ir nusprendė, kad... Rizikuoti neverta. 36 minutės sužaistos šiose rungtynėse. Pauliaus Grybausko kamuolys, Marko Materacis nesėkmingai smūgiavo į galvą. Marius Stankevičius. Andrius Karla. Šemberas Tomui Žvirgždauskui. Mindaugas Kalonas, Tomas Danilevičius, Polime ir Igoris Morinas. Prie Kalono net trys Italijos futbolininkai. Galimybių tiksliai perduoti kamuolį komandos draugams buvo itin mažai. Zambrota. Nu, minėjau, kad Gianluca Zambrota žaidžia Ispanijoje, Barcelonoje, Fabio Cannavaro taip pat toje šalyje Madrido Reale. Gianluigi Buffonas antrojoje lygoje serijoje B baigė sezoną Juventuse. Galima greitai perbėgti akimis kitus pagrindinės kiti esančių žaidėjus ir šarbių klubus, kuriems jie atstovauja.
Massimo Odo Milanas, Marco Materazzi, Interas, Italijos čempionai. Andrea Pirlo, Milanas, Daniele De Rossi ir Simone Ferrota, abu Roma. Nuo šalia. Ir joje atsidūrė ir vėl Filippo Inzaghi. Fabio Quagliarella, Sampdoria, Filippo Inzaghi, Milanas ir Antonio Di Natale, Udinese. Pirmasis keitimas jau dabar vietoj Morino Mikoliūnos. Na štai taip. Iš tiesų taip pat, na, galima... Kelti klausimus, dabar galima kelti klausimus, ar tai yra trauma, ar tiesiog jau dabar Algimantas Liubinskas nusprendžia. Bet kaip yra pasitinkama šio Dariaus ir Girėno stadione, Saulius Mikoliūnas, visi puikiai atsimena visiškai neseniai meistrišką jo smūgį į gruzinų vartus. Reikia tikėtis, jog Saulius, na, jisai šiaip yra karšto būdo ir dabar... su didžiuliu nusiteikimu. Jisai padės Lietuvos rinktiniai dar surengti pavojingesnės atakas. Kol kas tokių taip pat gerų galimybių pasiekti įvartį lietuviai neturėjo. Neretai buvome šalia pasaulio čempionų vartų, tačiau ištesti iš to kažką naudingesnė nepavyko italai su damoliu. Valerela. Ir Mikoliūnas kartu su Gediminu Paulausku šią ataką nutraukė. Savienas. Perdavimas Danilevičiui. Prisiminkime, jog Tomas Danilevičius rungtyniauja traumuotas ir, na, iš tiesų galima tik tai gerai žodžiais atsiliepti apie rinktinės kapitoną, kuris buvo pastebimas ir mačia su gruzinais, tikrai kūrė daug ir stengiasi prisidėti prie sėkmingo žaidimo. Šiandien jis galbūt nėra toks pastebimas kaip tose rungtynėse, tačiau yra dažnai atakų smaigalyje. Jis yra tas tikrasis mūsų rinktinės polėjas šiose rungtynėse ir, na, kalbant apie mačą su gruzinais, nemenka turbūt tikimybė, jog ir Beniušis pasirodys aikštėje, na, gali taip įvykti, juk skirtumo didelio, nežinau kaip tau, tačiau man nėra ar 1-0 ar 2-0. Visai kitoks rezultatas būtų pralaimėjimas arba lygiosios ir... Sakykime taip, tarp 1-0 ir 1-1 yra didžiulis skirtumas, tarp 0-1 ir 0-2 tai yra nesminis. Kitas dalykas, Richardas Beniušius, na, šokinėti prieš Marko Materazzi, tai nėra nei... Tai nėra gruzinų gynėjai, kuriuos galima taip apžaisti. Nėra Nestas, taip apie tai jau kalbėjome, tačiau tas pats Fabio Kanavaro, kurio augis kiek daugiau nei 170 cm. Richardui Beniušiui, kuris yra beveik 2 metrų ūgio, ko gero ir šį gynėją įveikti poziciškai būtų pakankamai sudėtinga. Viskas priklausys, ko gero, nuo to, kaip klostysis rungtynės, kaip keisis rezultatas, tačiau... Nežinau, negaliu lysti Algimantui Liubinskui galvą ir sužinoti, ką jis galvoja. Manau vis dėlto, kad šios rungtynės ne tos, kurios yra tinkamos, Richardui Beniušiui. Dar yra daug laiko ir neabejotinai mes pamatysime, kaip įvyks. Ar tai apie pabaigos pirmasis kėlinys, na ir panašu, kad bus pažįsta ta taisyklė. Paulius Grybauskas sužaidžia neįtin sėkmingai, laimiai šalia jo nebuvo varžovų ir visą tai galima praleisti pro pirštus. Kalbant apie tą tradiciją, lietuviai dar nekarto po pirmo kėlinio neatsiliko ir nepirmavo 2008 metų Europos čempionato atrankos cikle ir panašu, būtų gerai, kad ir šį kartą būtų taip. Be abejo, visi džiaugtumėmės, jeigu ši tradicija, šiuo atveju gera tradicija būtų pratesta. Labai ištikrintai žaidžia italai ir jų nusiteikimas ir žaidimas palyginus su tuo, ką matėme Neapolyje, tikrai labai skiriasi. Savienas. Taisyklių pažiūrimo nėra, lietuviai su kamuliu. Dar kartą Savienas. Perdavimas kamuliui, nėra nuoksulės. Na, nėra. Trūksta žodžių. Geriau būti negali ir kaip galima neįmušti štai tokioje situacijoje. Paklauskite Mindaugo Kalono. Be abejo, mes visi puikiai žinome Kalonas. Nori... Visi žinome jo norus. Visi dabar buvo kartu su juo, bet... Bravo Sauliui Mikoliūnui, bravo Mantui Savienui, bravo visiems, kurie dalyvavo šioje atakoje. Mindaugui Kalonui palinkėkime, kad... sėkme dar ateitusios rungtynėse.
nebejotinai jos reikia, tačiau na, tai buvo italų gynybos klaida, kuriomis nebejotinai jie nelepins. Tokius įvarčius reikia įmušti, tų progų bus 2-3 galbūt per visas rungtynes, neįmušęs iki, neįmušęs antrą ir galbūt tai yra pralaimėjimas. Labai gaila iš tiesų, kad nepavyko lietuviams išlyginti rezultato, tačiau dar pakankamai daug laiko ir, na, pasiguosti belieka tik tai tuo, kad lietuviai atakuoja, lietuviai ieško tų kelių link varžovų vartų ir matome, jog karts nuo karto pavyksta išgąsdinti net ir pačius pasaulio čempionus. Danilevičius suskumba pirmas prie kamuolio. Nikoliūnas. Stankevičius. Stankevičiui, Arūnas Klimavičius pasijungia į polimą. Ir taisyklių pažeidimas, nebejotinas, nereikėtų stebėtis dabar Andrėja Pirlo. Lieka galbūt įkyriai užsiskyręs, norėčiau, kad man tas avienas ateitų prie kamulio. Aš taip pat, jeigu tave tai paduos. Na, įspūdingas palaikymas, iš tiesų aistruoliai. Alieja širdį Dariaus ir Girėno stadione. Istorinės rungtynės ir kitaip ir būti negali. Pralaimim 0-1. Tačiau žaidimas iš tiesų yra įdomus. Stankevičius. Dar vienas jo smūgis ir vėl tiesiai į Buffoną. Na, nežinau, štai, čia galbūt, štai čia galbūt buvo Mario Stankevičius distancija. Iš tikrųjų. 25-30 metrų tai yra taip. Kina talia. Tarata. Pirlo. Valierela ir antras įvartis tose rungtynėse. Pabėk Valierela, antrasis įvartis šiose rungtynėse. Įspūdingas žaidimas. Tačiau girti šio žaidėjo kažkodėl pernelyg nesinori. Vėlgi tendencija po to, kai lietuviai nueina didesnėmis pajėgomis į priekį. Visiškai teisingai. Lazda apsisuka kitų galų ir tvoja per galvą taip, kad niekam nelinkėtų. Antras įvartis panašus pagal savo, na, tarkime, į žaidimą, kamuolį į žaidimą. Lietuvių ataka, lietuvių standartai, lietuviai paleidžia į priekį savo gynėjus tam, kad šie prisidėtų prie atakų. Ir visa tai baigėsi tuo, kad Fabio Kvalirela pirmauja prieš Lietuvos rinktinę 2-0. Baigėsi pirmasis kelinys. Na, kągi, atsiliekam nuo pasaulio čempionų dviem įvarčiais. Tačiau žaidimas, rezultatas yra nemielas, bet na, lietuviai žaidžia, stengiasi ir demonstruoja, ką gali. Žaidžiam prieš pasaulio čempionus ir turėtumėm be abejo tai nuolat nepamiršti. Tikėsimės, jog Algimantui Liubinskui pavyks nuteikti antrajame kelinyje lietuvius, įkvėpti juos ir sėkmė lydės ir mūsiškius. Vis tik tai turėjome bent jau vieną įvartį. Galimybę tikrai gerą pelnyti, to nepasisekė padaryti. Tikėsimės, jog antrajame kelinyje situacija pasikeis ir mes taip pat skirsime įvartį į pasaulio čempionų vartus. Tikėkime.